trečiadienio info studijoje žiūrėkite. Gali būti, kad Linkuviškis pasmaugė savo sugyventinę, bandydamas nuslėpti kitą žmogžudystę. Didinamos merų ir jų pavaduotojų algos Šiauliams taps nemenka našta. Šiaulių verslininkai dalijasi patirtimi ir ieško naujų rinkų užsienyje. Labas vakaras Šiaulių televizijos eteryje trečiadienio infostudija. Linkuviškių įtarinėjimai, kad sugyventinės žudikas Šarūnas Žemaitis galėjo būti prisidėjęs ir prie gimnazijos sargo nužudymo, gali pasirodyti ne iš piršto laužti. Įtarimus dėl sargo nužudymo prokuratūra jau oficialiai pateikė dėl draugės nužudymo suimtam Žemaičiui. Dėl jaunutės gyvenimo draugės Samantos Rakauskaitės nužudymo suimtas 22 metų Linkuviškis Šarūnas Žemaitis jau oficialiai įtariamas ir dėl kitos, prieš dvejus metus įvykdyto žmogžudystės, Linkuvos gimnazijos sargo nužudymo. Tai patvirtino Šiaulių apygardos prokuratūra. Buvo pareikšti įtarimai kitoje byloje nusikaltusiam asmeniui, tai yra Šarūnui Žemaičiui. Ir jis yra vienas iš įtariamųjų Linkuvos sargo nužudymo byloje. Informacijos apie tai, kad Šarūnas Žemaitis pats prisipažino padarę šį nusikaltimą, kol kas negalėtumėm patvirtinti. O paneigti? Paneigti lygiai taip pat. Nei patvirtinti, nei paneigti kol kas negalime. Apie tai, kad Šarūnas Žemaitis gali būti mokyklos sargo žudikas, Linkuva šnapždėjosi jau senokai. Pirma sargo pasigedusi, ieškoti atėjusi ir užmuštą žmogų radusi jo gyvenimo draugė sako, kad po Samantos nužudimo jos įtarimai, jog Žemaitis galėjo nužudyti ir sargą, tik dar labiau sustiprėjo. Dabar jau pilnumoj. Tikit, kad jisai galėjo? Tikiu. Kodėl? Todėl, kad mokyklos mokinys buvęs. Kaip man, aš pagal to labiau tikiu. Ir... Sako, turėjo žinot, kur tas sargas būdi, nes jis... Taip, nu kaip nežinau, sėgėjai mokyklą. Ai, vienas draugas sako, ar žinai, dėl ką tavo dukra nužudė? Sakau, ne. Tai sako, jis žinojo, kad sarga nužudė. Aš net atsisėdau. Sako, jis bijoja sakyti. O dabar, kai sužinojo, kai na išeina reiškis, kad nebūt liūdni, kad bijoja, kad išduos. Čia ne mano nuomonė, atsiprašau visas televizijos, čia žmonių nuomonė. Linkuvos gimnazijos sargo direktorius bando prisiminti, kai prieš dvejus metus tirtas sargo nužudimas. Sako, kad tyrėjų akis į Šarūną Žemaitį net nebuvo nukrypę. Sunku suvesti dabar tuos galus, žinot, o įtarti nebuvo apie jį net kalbos apie jį. Kriminalistas, sakiau, dirbo profesionaliai, jie ieškojo ir irgi nedėjo iki jo, buvo įtarinėjami gal kiti žmonės, gal dar kažkas, tai bet iki jo nebuvo daryti. Prokuratūra patvirtino, kad prieš dvejus metus, kai buvo apiplėšta Linkuvos gimnazija ir rastas nužudytas 66 metų sargas, įtarimai buvo pateikti dviems asmenims, tačiau tyrimas taip ir liko aklavietėje. Ar tikrai Samantai Rakauskaitį gyvybę kainavo tai, kad ji dangstė sugyventinį, kol kas nėra žinoma. Kodėl Žemaitis nužudė gyvenimo draugę, prokuratūra motyvų sako iš žmogžudžio neišgavusi. O Linkuviškiai dėl sargo nužudimo tyliai pirštais badė Žemaitį sako tylėje, nes žinodami jo žiaurų būdą bijojo. Įsivaizduokit, gali man dabar nužudyti, biesas parvažėvis, ko čia žinai? Linkuvos gimnazijos sargas mokykloje rastas užmuštas užpernai balandį. Manyta, kad vagis gviešėsi statybinių medžiagų ir įrankių, bet paaiškėjo, kad įsilaužėlis pavogė nedaugą ir dar kažkodėl daužė mokyklos turtą, lyg norėdamas išlieti pyktį. Šarūnas Žemaitis mokėsi šioje mokykloje, tačiau nesėkmingai. Bėgo iš pamokų, buvo paliktas kartoti kurso, kol galų gale mokslus išvis metė. Seimas padidino merų ir jų pavaduotojų darbo užmokestį. Dabar savivaldybių vadovai gaus maždaug trečdalių didesnės algas nei iki šiol. Vadovų atlygį dar labiau padidina skiriami priedai už ištarnautą stažą. Pinigų didėsiančioms merų ir vicemerų algoms teks rasti savivaldybių biudžetuose. Šiauliams per metus tai papildomai kainuos apie 25 tūkstančius eurų, o tokios lėšos biudžete nesuplanuotos. Na, o kad sunkiai galus sudiriantys tautiečiai nepyktų, kol miestų vadovai puikuosis tūkstančių siekiančiomis algomis, šioks toks kasnelis numestas ir jiems. Nuo Liepos minimali alga didės 25 eurais.
Vakar Seimas ypatingos skubos tvarka priėmė valstybės politikų ir valstybės pareigūnų darbo apmokėjimo įstatymo pataisas, padidintas merų ir jų pavaduotojų darbo užmokestis. Įstatyme įtvirtinta, kad savivaldybių, kuriuose gyvena daugiau kaip 100 tūkstančių gyventojų, merų algos koeficientas nuo 12 didėtų iki 19. Štai pavyzdžiui, ką tik pareigas pradėjusio eiti Šiaulių miesto mero alga padidės net 900 eurų. Mero atlyginimas šiandien dienai, jeigu suapvalintai pasakius, tai būtų maždaug 1600 eurų, vicemerų buvo 1370, čia su mokesčiais. Priėmus įstatymą pasikeistų taip, mero atlyginimas būtų maždaug 2480, tai yra didėtų 880, beveik 7 eurais, o vicemerų būtų atlyginimas apie 2088 eurai, tai maždaug 717 eurų didėtų, neskaitant valstybės tarnybos stažą vienam iš vicemerų. Miesto vadovai dar gali gauti ir priedus už ištarnautą stažą. Šiauliuose mero ir vicemero postus užima naujokai, todėl jiems priedai nepriklausys. Priedas bus skiriamas tik vienam iš vicemerų, Domui Griškevičiui, kuris turi 4 metų stažą. Praėjusią kadenciją jis ėjo tarybos sekretoriaus pareigas. Šiaulių vadovai sprendimą didinti algas vertina dvejopai, tačiau pasakyti, kad nesidžiaugia, negali. Natūralu, tu kaip žmogus, asmeniškai natūralu, gaudamas didesnį atlyginimą turbūt, kad nesidžiaugiu, tai pasakyčiau, kad meluoju. Tai tokiu atveju, aš manau, kaip asmeniškai žiūrint, natūralu, kad džiaugiesi, kita vertus, kaip vienas savivaldybės vadovų, turbūt irgi galvoju ir apie savivaldybės biudžetą, kur natūralu tam tikra papildoma našta tekstai. Natūralu, kad biudžetas buvo 15 metams sudarytas, na ir tos lėšos, kurios jeigu reikės, kol kas nėra numatytos biudžete. Papildomų lėšų gerokai išaugusiems atlyginimams teks rasti savivaldybių biudžetuose. Šiauliams 3 miesto vadovų padidintiems atlyginimams teks per metus rasti papildomai apie 25 tūkstančius eurų. Tokios lėšos šių metų biudžete nebuvo suplanuotos. Šiaulių miesto tarybos opozicijoje dirbantys politikai sako, kad priimti įstatymus gerokai lengviau negu juos vykdyti. Lėšos, kurios būtų numatytos tokiem dideliem atlyginimo mokėti, na, jos yra tiesiog nesuplanuotos ir reikėtų vėl arba skolintis, arba tiesiog iš kažkurios srities nuimti. Ir žinome, kaip yra skausminga mieste kažkurią tai sritį nuskriausti ir palyginus, kad, sakykime, kultūrai, sveikatai yra skiriama tik tai grašiai iš mūsų miesto biudžeto, o meras puikuosis tokiu dideliu atlyginimu ir vicemerai taip pat, tai iš tiesų yra, na, sakykime, netelpantis į jokius logikos rėmus sprendimas. Na, o kad už minimalų atlygį dirbantys tautiečiai smarkiai nepyktų dėl itin išaugusių merų ir vicemerų algų, Seimas nutarė nuo Liepos minimalę algą padidinti 25 eurais. 3 eurais siūloma didinti ir bazinę pensiją. Nesunku suskaičiuoti, kad beveik 1000 eurų didėsiančios merų algos tam nei iš tolo negali prilygti. Infostudijos žurnalistai teiravosi ir miesto gyventojų, ką šie mano apie gerokai išauksiančias merų ir vicemerų algas. Jūsų dėmesiui gatvės praeivių komentarai. Seimui patvirtinus naujojo įstatymo pataisas, mero alga didėja beveik 900, o vicemerų beveik 700 eurų. Kai tuo tarpu vidutinis atlyginimas nuo Liepos mėnesio didėja vos 25 eurais. Šiauliečiai šio klausimo yra vieningi ir sako, kad tai didžiulė neteisybė. Kaip vertinat sprendimą pakelti merams ir vicemerams atlyginimus? Begėdžiai ir viskas, daugiau nieko negaliu pasakyti. Su žmonėm visai nesiskaito, visiškai. Tiek žiūri, kaip įpilti į savo kišenės. Daugiau nieko. O taip. O apie pensininkus iš vis kalbėti nėra ką. Bendroje ekonominė situacija iš tikrųjų žmonėm turbūt skaudu. Paprastesnėm, nes iš tikrųjų paprastam žmogui tai nedaug te pakelia. Yra taip, kaip yra. Viršūnės visada gauna daugiau, o liaudžiai trupinėliai. Tai, va. Tai manot, kad nederėtų kelti taip atlyginimo? Ne. Per daug. Viršūnėlės turėtų daugiau žiūrėti liaudės, nes liaudės baigia išsilaksyti iš Lietuvos jauni žmonės, o kas paskui uždirbs pensijas ir kas, kaip sakant, tą valstybę toliau palaikys ir kas joje gyvens, jeigu toliau tokia politika bus. Tai kaip vertinat šį Seimo sprendimą?
Nesąmonė. Kas labiausiai piktina? Tai, kad mūsų valdžia tai yra ne mūsų, a jie, jie mes tarnai. Va tas, da, tas piktina. Jie padarė, jie ne mūsų valdžia. Mes jų tik tarnai, kuriuos galima kaip nori, taip ir stumdyti. Reikėtų dalinai biškį ir žiūrėti į paprastesnės žmonės. Tai sakot, kad toks sprendimas yra nepriimtinas? Nu, sakyčiau, negražu. Amerikalas, merų reiškia, jis taip neblogą atlyginimą gauna. A kodėl negalima nu to sumažinti nu to mer ar tenai jų dadėti geriau pensininkam kažką žiūrėti biškį tos paprastus žmonės. Aš taip skaitau, kad čia per daug jau. Blogai vertino. O dabar argumentuoti, kodėl blogai vertino, kiekvienam sveikam protui aišku. Teisėjams 100 000 pensijos, merams 1000 atlyginimai kyla, o gerai žmonėm 25 eurai ašaros, o pensininkam? Pensininkams visai pridėjo po 3 eurus. Tai kažkada, kažkada metų pradžioje, dabar visai šiaip esu pensininkė. Tai ir galvoju, kada jau prisidės tiems vargšams pensininkams. Kas merėjo yra, tai jie neskriauti savęs. Tik tie galiu pasakyti. Tai jūsų nuomonė atlyginimai yra gerokai per dideli, taip? Žinoma. Būtų gerai, kad daug vargšų yra neturtingų. Būtų gerai, kad biškį pasimažintų. Jokio būdo ir aš esu tokios tomonės, kad ir seimoriams nereikėtų tiek daug pavaduotojų turėti ir tokių algų nereikėtų ir, ir negalėtų būti, kad ir privačiam sektoriui neturėtų būti toks didelis skirtumas. Kaip vertinat Seimo priimtas įstatymo pataisas dėl algų pakelimo? Žiauriai. Nu žiauriai, tai kaip čia nelogiška kažkaip. Tai pirma žmonėm tegu biškį pakel, paskui jau tai valdžiai. Kad ekonomikos augimas be naujų rinkų neįmanomas, vieningai pritarė verslo atstovai. Šiaurės Lietuvos kolegijoje įvykusioje konferencijoje Lietuvos ekonomikos aktualijos nauji iššūkiai ir grėsmės diskutuota daugeliu klausimų. Vienas jų – naujų verslo galimybių įgyvendinimas net tolimojoje Afrikoje. Verslo atstovus į Šiaurės Lietuvos kolegiją sukvietė konferenciją Lietuvos ekonomikos aktualijos nauji iššūkiai ir grėsmės. Šiaulių pramonininkų asociacijos prezidentas sako, kad verslas privalo ieškoti naujų krypčių. Nauji iššūkiai, kurie matomi, nereikia verčia galvoti apie naujas rinkas, tai tos pačios rinkos ir Afrikos žemynas. Nu, be abejo, nes iš tikrųjų reikia pasigilinti tos pačius konfliktinę Ukrainos-Rusijos kontekste, ką mes galime padaryti, kur mes galime laimėti, o kur mūsų laukia pavojai, kaip juos reikia apeiti ir sudėlioti savo kompanijų ateitį ir tų pačių klasterių. Pastaruoju metu daug diskusijų kelia Rusijos pozicija Lietuvos verslo atžvilgių. Politikos apžvalgininkas Marius Laurinavičius kur kas drastiškiau vertina kaimyninę šalies žingsnius. Rusija yra mafijinė, kriminalinė valstybė. Ir joje ir verslui kyla lygiai tokie patys iššūkiai ir tokios pačios grėsmės, kaip ir Lietuvai, visai Lietuvai, kad tai gali būti, mes galim būti kitas taikinys po Ukrainos. Lietuvos verslininkai yra ypatingai gabus surasti rinkas ir galimybės visose kitose rinkose. Šiuo atveju, aš manyčiau, tai yra pelno maržos klausimas. Taip buvo ilgą laiką atrodė, nebuvo, bet ilgą laiką atrodė pakankamai saugu ir didelis verslo maržos dirbti Rusijoje. Bet Rusijai vis labiau agresyvėjant, aš manyčiau, mums tikrai reikėtų vieningai ieškoti visai kitų rinkų. Naujų nišų atsiradimas pasaulyje svarbus dalykas, tai pripažįsta ne vieną dešimtį metų užsienio rinkose dirbantys specialistai. Deja, tenka pripažinti, kad verslas sulaukia per mažai valstybės paramos. Esą vyriausybei Seimui reikia atlikti pakankamai daug namų darbų. Tai yra dvigubo apmokestinimo išvengimo sutartis, investicijų apsaugos sutartis. Tai yra veikiausiai turbūt apie tai, kad šiandien Lietuvos verslui dirbant Afrikoje yra iš tikrųjų ganėtinai blogos sąlygos dėl esant Lietuvos įmonę tenai eiti. Deja.
Vyrauja nuomonė, esą keičiantis situacijai adaptuotis turi ir pats verslas. Tačiau taip greitai verslo sėkmė neteina, tam reikia laiko. Verslas turėjo jau persiorientuoti per tiek laiko. Ne valstybė jos privalo remti. Valstybė remia tik tai mokesčių pavidalę, padimdami didesnius ar mažesnius mokesčius. Šiaip verslas turi remti ir galvoti pats, kaip savo verslą vystyti. Aišku, reikia, kad verslui netrukdytų valstybė, tai be jokios abejonės. Įvertinant visą situaciją pasaulio mastu, valstybė, vyriausybė turi galvoti, kur padėti atrasti verslui naujų rinkų. O šiaip tai verslas turi galvoti pats apie save. Ta pačia proga Šiaulių pramonininkų asociacija stiprina savo pozicijas kviesdama naujus narius. Pažymėjimai teikti 9 įmonėms. Dabar asociacija vienyje 82 įmonės. Na, o Šiaulių universitetas tęsia tradiciją ir, kaip ir kiekvienais metais, humanitarinėme fakultete rengia tekstų skaitimo popietės. Šį kartą visuomeniai pristatytas Latvijos autorių istorinis romanas. Humanitariniam fakultete vykusiame tekstų skaitime, kuris organizuojamas net 118 kartą, buvo pristatytas Latvių rašytojų Valdžio Rumnieko ir Andrijaus Miglo istorinis romanas Sveikas linksmasis Rodžeri. Tai yra tekstų skaitimų vienas iš renginių. Ir pasikvietėme šį kartą pristatyti tekstus Latvių autorius, kurių romanas istorinis yra išverstas į lietuvių kalbą. Organizatoriai pripažįsta, kad latvių literatūra nėra dažnai verčiama į lietuvių kalbą. Vis dėlto latvių autoriai ir jų kūriniai Lietuvoje žinomi. Šitas romanas toks įdomus, tuo labiau autoriai labai įdomus, labai įdomiai rašo. Ir aš išverčiau jau antrą jų istorinį romaną. Pirmasis yra Kuršių vikingai, o šitas Sveikas linksmuolį Rodžerį mane patraukė tuo, kad čia labai susipynę yra Lietuvos, Lenkijos ir Latvijos istorija, kadangi yra tie tolimieji laikai, kai mes dar buvom tik tai baltai. Istorinio romano autoriai džiaugiasi, kad jų romanas išverstas į lietuvių kalbą ir tikisi, kad tai ne paskutinis darbas, kuris bus pristatytas Lietuvai. Noriu padėkoti Reginai, Dzintrai, humanitariniam fakultetui, kad pakvietė mus į mūsų romano pristatymą Sveikas linksmasis Rodžeri. Mes džiaugiamės, kad romanas išverstas į lietuvių kalbą. Mes kartu su Andrėjumi Migla parašėm istorinį romaną, kuris buvo neseniai išleistas Lietuvoje. Ir labai džiaugiamės, kad vertėja Dzintra ilgą laiką mus mėgsta. Žinoma, mes tikimės, kad ir ji išvers mūsų kitą romaną Aleksandras Čakas. Tai labai didelis romanas, bet aš galvoju, kad jis susitvarkys. Mes būsim labai patenkinti. Romano Sveikas linksmasis Rodžeri veiksmas vyksta 1726 metais tuometinėje Kuržemės hercogystėje. Tiek naujienų šį vakarą, toliau dar sporto naujienos bei orų prognozė. Gero vakaro su mūsų kanalu. Prieš paskutinėse šalies krepšinio čempionato reguliariojo sezono rungtynėse šiauliečiams nepavyko įveikti sostinės Lietuvos ryto krepšininkų. Namų aikštelėje Gedimino Petrausko auklėtiniai svečius sutikė be traumuotų žaidėjų Vytauto Šulskio ir Gintaro Leonavičiaus patyrė nesėkmę rezultatu 85-108. Po rungtynių treneris neslėpė apmaudo ir negailėjo auklėtiniams kritikos. Pirmoji pusė labai daug klaidų darėm tokių, kur mes jau kiek šitie 7-8 mėnesiai praktiškai mes sportuojam kartu ir atrodo kiekvieną treniruotę to pačio dalyko prašai ir mes vis tiek dar užmirštam, susimaišom. Tai va, dėl to buvo daugiausiai pykčio. Šios rungtynės nieko nelėmė nei Šiauliams, nei Lietuvos rytui. Šiauliečiai nebeturėjo galimybių nei pakilti, nei nukristi turnyro lentelėje iš 7-osios pozicijos. Mačas dėl garbės tai buvo ir vilniečiams. Sostinės krepšinio komandos strategas pripažino, kad būtent tai apsunkino žaidimą. Mums nebuvo lengva žaisti, nes rungtynės nieko nekeitė turnyro lentelėje. Nors psichologiškai nusiteikti buvo sunku, mums pavyko. Į rungtynę žiūrėjome tinkamai ir jau pirmoje susitikimo pusėje mums pavyko jas pakreipti reikiamą linkmę.
LKL reguliariojo čempionato nugalėtojas paaiškės šį savaitgalį Kaune, kai čempionato grandų dvikovoje susirems Žalgiris ir Lietuvos rytas. Būtent po šios akistatos paaiškės, su kuria iš šių dviejų ekipų ketvirtfinalyje susitiks ir mūsų miesto komanda. Jokio skirtumo, tik kilometražų gal galima čia žiūrėti, kaip nori, tiesiog tai dvi grandų komandos, su kuriom nenorėtum niekada žaisti ketvirtfinalį, bet yra kaip yra, patys kalti, esam septinti ir turim žaisti su tokiu varžovu ketvirtfinalį. Kitas rungtynės šiauliečiai žais šeštadienį, kai paskutinėse reguliariojo sezono rungtynėse išvykoje susitiks su Panevėžio Lietkabelio komanda. Dvi dienas miesto šaškių ir šachmatų sporto šakų patalpose 2001 metais gimė ir jaunesni bei suaugę šaškių sporto šakos atstovai varžėsi turnyre treneriui Vladui Valantinui atminti. Turnyro organizatorė šaškių trenerė Sandra Laurutienė, pati buvusio šio nusipelniusio trenerio auklėtinė, sako, kad pirmą kartą rengtų, tačiau neabejotinai tradiciniu tapsinčiu turnyru siekiama pagerbti žmogų, kurį prieš metus pasiglemžė klastinga liga. Organizatorė džiaugiasi, kad į turnyrą atvyko per pusšimtį pajėgiausių Lietuvos ir Latvijos sportininkų, o turnyre triumfavo mūsų miesto atstovas, šalies čempionas Andrius Kybartas. Antroji vieta turnyre atiteko taip pat mūsų miesto šaškininkui Domantui Norkui. Tilžė, baldų ir interjero centras. Panašu, kad pamažu atkeliauja tikras pavasaris. Artimiausią parą sinoptikai žada kur kas malonesnius orus. Šiąnakt Šiauliuose termometro stulpeliai rodys 4-5, o rytoj dieną 11-12 laipsnių šilumos. Diena turėtų būti graži ir giedra, tik popietė užklups trumpalaikis lietus.